degeneratų susibūrimas. Alio, atsibuskit! Bando įkišti tiesiai mums į gerklę savo vertybės. Nu tai pieškit, pasidarykit tatuiruotę, savo ant kaktos pasidarykit pentogramą ir vaikščiokit. Mes už Palestiną, bičiuliai, tai važiuokit nais. Jie parodo savo tikrąjį veidą. Čia tavo sušiktas darbas. Bičiuliai, labas, su jumis Vadimas Zizas ir Zizas Unai ir šeštasis epizodas. Aš jūsų pasilgau, parašykit, ar jūs pasilgot manęs. Patinka, kur judam, važiuojam. Klausykit, šiandien kalbėsim vėl, taip jau gaunasi, bičiuliai, kad mes šitame podcast'e kažkodėl vėl kalbam nemalonius dalykus. Apie nemalonius dalykus, taip, pasakysiu taip. Mes nekalbėsim blogų dalykų, bet mes kalbėsim apie blogus įvykius, blogus dalykus pasaulyje. Ir pradėsim be abejo nuo Eurovizijos. Žiūrėkit, viskas labai paprasta. Aš paminau save, kai man buvo kokių 15 metų, visi žiūrėdavo į Euroviziją, tikrai būdavo ir šou, aš paminau, kaip ir skempai tenais dalyvavo, ir mūsų LT United, ar kaip vadinasi tą grupę. Ir man tada atrodė tokia kvaila daina, bet aš tik taip po to kažkaip suvokiau, kad bliamba, ten kažkas buvo toj dainoje, ne? Ir aš paminau šitos dalyvius, ir aš paminau, mes 2018 berods metais... Aš nedalyvavau, bet mūsų tada tuometiniai draugai dalyvavo Eurovizijos atrankoje, mes buvom LRT studijoje ir filmavom, ir užkulisius filmavom, ir viską jums rodėm, vlogus darėm ir taip toliau. Mes agitavom balsuoti už Silviją Pankūnaitę, mūsų tuometinį draugę. Ir aš pamenu, bet žinokit, kažkaip pamažu viskas degradavo. Ir... Žmonės atsibunda tik tai dabar, aš tai pabudau, nors net dėl to, kad aš toks esu nušvytęs, vau, tiesiog kažkaip taip nuvyko, kad aš įvyko, atsitiko, kad aš pabudau prieš keletą metų, prieš gerus 5 turbūt metus, kaip minimum, aš kažkaip pasižiūrėjau į tą Euroviziją ir supratau, kad ten yra degeneratų sąjunga, ten degeneratų susibūrimas. Jie susirenka tenais, vienas kitą liaupsina. Ir konkursas yra ne kas geresnį šou padaro, turiu meni, vokalas, muzika, žodžiai, prasmė, kultūros parodymas, savo kultūros parodymas visam pasauliui, kaip minimum visai Europai. Ne kažkokio tai šou, turiu meni, su tais ekranais, su galimom projekcijom, tai galimybės juk leidžia, technologijos juk tai leidžia. O čia žmonės pradėjo... Tarpusavį varžytis, kas labiau parodys degraduojantį turinį ir pasirodymą. Aš jau nekalbu apie tai, kad ten jau nesuprasi, ar ten vyras ar moteris, jie save pripažįsta kačiukais, šuniukais, tigriukais, kuo tik tai jie ten begali save pripažinti apart žmonių, vyrų arba moterų. Tai pamažu ten aš, man pirmas toks skambutis be abejo buvo, tai... Tas Končita Wurst ar ta Končita Wurst, nežinau, kaip tą žmogų pavadinti. Aš iš tikrųjų nežinau, kaip tą žmogų pavadinti. Kaip jisai save laiko, kuo jisai save laiko, ar tai vyru ar moterim, kuo jinai save laiko ar vyru ar moterim. O, tik tai nekencelinkit mane YouTube'as už tai, kad aš žiūriu į barzdotą žmogų su kohones, ispaniškai tariant, kas suprantat, kas yra kohones, ir jeigu aš matau barzdą ir kohones kabančius, ir tarp jų dar, kaip minimum, drakoniuko dešrelę, o galbūt ir visą dešrą, man šitas žmogus kažkodėl tai, aš nežinau, bet man jisai kažkodėl tai asocijuojasi su vyru, man kažkodėl tai norisi sakyti jisai, bet jie tai, arba jos, gali vadinti save, kaip jie panorės, arba kaip jos panorės, nu, tiek to. Tai vat, tas numeris, Končitos, tos virs, tos dešros, man atmėrė akis, aš supratau, kad viskas, šito žiūrėti jau nebeįmanoma. Ir aš, bičiuliai, aš jums prisipažinsiu, aš nežiūrėjau tos Eurovizijos, man toli gražu. Aš jums pasakysiu daugiau, aš nebežiūriu olimpinių žaidinių, nu žinot, kurių metų? Nuo 2021 metų. Kada? Nes jie padarė shit show, angliškai vadinasi shit show, tai yra klaunada kažkokia tai padarė. Kokia klaunada? 2021 metais, kai visas pasaulis dar buvo kukariku su savo tais visais ribojimais ir su tuo didžiuoju susirgimu, Tokijoje vykusiose olimpinėse žaidinėse jie uždraudė lankytis žiūrovams. Tai bičiuliai, jeigu jūs norite kažkokio tai uždaroj auditorijų ten
varžytis tarpusavį, tai valio, sveikinu. Ir aš neklysiu, ten jie gavo labai didelį nuostolį, visas tokijas, tokio olimpinės žaidynės, visa Japonija ir taip toliau. Be abejo, tai visada reikalauja, kiekvienas olimpinės žaidynės reikalauja didžiulį, didžiulį investicijų. Ir mes paminom, kai 8 metais ten Pekinas tiesiog lindo iš savo kelnių, ten statė kažkokius tai neįtikėtinus stadionus, kurie dabar niekam nereikalingi ir taip toliau milijardus sukišo tam, kad tiesiog parodyt, o, žiūrėkit, žiūrėkit, mes komunistai, žiūrėkit, kaip mes mokam pastatyti, žiūrėkit, žiūrėkit, kokie mes faini. Pastatė, o dabar ten viskas stovi. Lygiai tas pats buvo 2014 metais žieminėse olimpinėse žaidynėse, kai tai buvo Rusijoje, Soči, irgi tas pats. Sočiai, jeigu jūs nežinot, aš beje nekartą ten nesu buvęs, bet ką aš žinau apie šį regioną, tai yra itin gražus regionas, tai yra pietus, ten yra juodoji jūra, ten yra grožis, ten yra kalnai, klimatas, ten auga abrikosai, melionai, arbūzai, ten viskas auga, ten super, super gamta. Bet, kaip visada, rusai gali padaryti iš gražios aplinkos kažkokį tai, kaip čia gražiai išsiversti, marozyną. Ten yra krūva kaukaziečių su savo kažkokiom tai kultūrom keistom ir su savo paniatkiam tai vadinamom. Ten yra krūva rusų, kurie pristatė daug, daug, daug įvairiausių viešbučių ir kainos yra kosminės. Ir be abejo, po olimpinių žaidynių 14 metais, kad ten pristatė irgi milijoną visokiausių trasų žieminiams olimpinės žaidynėms ir taip toliau, kainos šoko į viršų, irgi rusai sako, o, žiūrėkit, mūsų kaip mes, mūsų rusiška dvasia, kaip mes galim padaryti, o, pažiūrėkit, kokie mes galingi, kokie mes turtingi, kaip mes čia galim gražiai viską sukurti, stadionus naujus pastatyti, džiaukitės visas pasaulis ir mums pavydėkite. Nu ir kas, akurat praėjo olimpinės žaidynės 14 metais ir viskas eina šunį ant uodegos, niekam nereikalinga ta Sočiai, nei visi kiti tie aplinkui pastatyti stadionai, trasos ir taip toliau. 16 metais Rio olimpinės žaidynės dar žiūrėjau, bet 20 metais, žinokit, jau kas įvyko su Tokio, aš pasakiau, viskas man gana, jeigu jūs taip, aš, kaip sakoma, trinu rankom ir nebežiūriu. Tas pats buvo ir su Eurovizija. Bet man, aš skaitau Twitter'į, aš daug laiko praleidžiu Twitter'yje, nes mano manimu, tai yra vienintelė vieta, kur galima padaryti, žmonės tai vadina civil journalist, tai reiškia, paprasti piliečiai, gyventojai gali būti savotiškais korespondentais arba žurnalistais įkelti necenzūruotą kažkokį tai turinį. Mes kalbam ne apie pornografinį turinį, nors ten irgi Twitter'e yra ir jį ir Maska dabar už tai smarkiai kritikuoja ir aš visom rankom, kad tik taip šitas turinys būtų pašalintas Twitter'e tam ne vieta. Bet ten yra daug tokių video, kur jūs niekada nesurasit. Jums žiniasklaida, kuri yra parsidavusi ir kontroliuojama, beje, pasižiūrėkite, kas padėjo įkurti tikrą nepriklausomą žiniasklaidą Lietuvoje. Dėmesio, Lietuvoje. Pasižiūrėkit, nustepsit. Tai tokių naujienų, tokių video, tokios korespondencijos žurnalistikos jūs nerasit nei Facebook'e, nei Instagram'e, nei YouTube'e, kadangi ten yra savotiška cenzūra. Be abejo, jūs to nepamatysite nei Lietuvoj, spaudoj, mass medijoj, nei kažkur kitur. Žiniasklaida tai nerodo, neįdomu ir taip toliau. Viskas yra parduota, viskas vyksta pagal planą. Twitteris, arba dabar vadinamas X, bene vienintelė vieta, kur galima pamatyti ir kažkokios tai bent jau dalylytę tiesos tenai sužinoti. Beje, iš kur aš žinau, kad jūs nebežiūri Twitterio arba neskaitot, nes aš gavau po praeito mūsų paskutinio podcasto, aš gavau nemažai komentarų ir asmeninių žinučių, kuris sako, blemba, aš net nežinau, kad ten tokie dalykai vyksta Didžioji Britanija, aš net nežinau, kad buvo rinkimai, aš net nežinau, kad ten yra tiek daug musulmonų, aš nežinau, kad tokie dalykai, aš nežinau apie tą šarijos įstatymą, apie šariatą galima, norima musulmonų labai ir taip toliau. Niekas to nerodo, blemba, kodėl to nerodo? Bičiuliai, taip to nerodo. Aš jums rekomenduoju susikurti paskyrą Twitter'e, jeigu turit paskyrą iš pasenų laikų, reaktyvuokite ją ir skaitykite naujienas, tikras naujienas, kurios žymi daugiau tiesos pačiam Twitter'e. Tai va, Twitter'e man iškrenta vienas video, man rodomas video kažkokio tai konkretaus satanizmo. Ir aš bandau išsiaiškinti, kas tai, akurat, tai yra kas pas mus, Airija, Eurovizija ir aš nustembu, žinokit, aš pamatau iš pradžių kažkokius tai nuotraukas,
Nu galvoju, okei, ten, kai visą Eurovizija, tai jau aš nežinau, kuo gali nustebinti, ten su visais šitais abecelės raidynų vėliavom stovi, ten propaguoja, aš non-binarinis, nesuprantu, pati žmogus nežino, kas yra, vyras arba moteris, kažkas tarp, per viduriuką, dar jis sako, kad jinai yra beje ragana, čia jos žodžiai. Do you know what makes me special? I'm a queer. And I'm a witch! Propaguoja ten visas šitas superinės jos vertybės. Ir aš kaip pamatau jos pasirodymą, jos ir to vyruko pasirodymą. Aš tai publikuoju savo Facebook'e, Instagram'e ir man žmonės pradeda rašyti. Ne, tai vadimai, tai yra sceninis įvaizdis, taigi čia nieko tokio. Taigi čia daina, čia jie tik nori dėmesio, taigi čia Eurovizija, ko tu nori, jiegi tiesiog nori dėmesio ir viskas. Jie jau nežino, kaip tai, tipo, išsiversti, kad jau rodo ir tokius dalykus. Joks čia satanizmas, jokio čia šetono arba velnio garbinimo nėra. Ir tai man žmonės sako tada, kai aš, klausykit, aš netgi paskaitysiu kelias žinutės, kurias gavau, ir tai man žmonės rašo tada, kai aš iškarpą padarau, kur yra matosi, kad jinai netiesiog apsirengusi kaip kažkokia tai būtybė. Tiesioginė ta žodžio prasme, jinai savo, mums sakra, ne, savo po kojom, tarsi uždega. Pentagramą, penkia kampę žvaigždę. An kiek galima būti nukvakusiu, kad sakyt, nu ne, čia ne, palauk, čia ne šetonas, čia ne satanizmas, nieks jį nieko negarbina, ne. Jis sako, kad ragana, ne, čia ne apie tai, nu taip žvaigždutė taigi čia žvaigždutė. Ir paskaitysiu kelias žinutes, kur man rašo žmogus. Sveiki! Vadimai, išreiškiu savo nuomonę. Jei kalbant apie pačią pentagramą, aš ją matau turbūt, kaip senosios Graikijos simbolį, kuri reiškia sveikatą, tobulybę ir vienybę. O tai, kad dauguma žmonių priima kaip šetono simbolį ar kažką panašaus, tai jų pasirinkimas. Alio, atsibuskit! Kaip senosios Graikijos simbolį, kuris reiškia tobulybę, vienat ir vienybę, sveikatą, Hitleris irgi, žinokit, paėmė labai įdomų simbolį, kuris buvo tūkstančius metų iki jo, kol jis sugadino tą simbolį. A ne? Bet mes visi žinom, ką tas simbolis, trečiojo reiko simbolis reiškia. Ir mums tai nebesisijuojasi su kažkokiom tai pagoniškom ten vertybėm, su tom kultūrom, kurios buvo prieš tūkstančių metų. Galbūt šita žvaigždė penkiaženklė kadaise ir buvo Graikijos, senosios Graikijos simbolis, kuris reiškia sveikatą, tobulybę ir vienybę. Bet žmonės, kurie piešia penkiaženklę, penkiakampę, atsiprašau, šią žvaigždę, pentogramą, jie tikrai nenori jums papasakoti apie tobulybę, vienybę ir sveikatą. Aš rašau toliau. Nes specialiai pasigūglinau dėl pentogramos. Aš rašau. Patikėkit, jie tikrai turėjo minį šetoną, o ne kažką kitą. Nereikia nieko ieškoti, jie patys viską parodo. Nesiginčiu, gali būti. Nežinau šitos dainos ir nesiruošiu jos klausyti. Mano mintis yra tame, kad mes patys pasirenkame į ką tikėti ir kaip tai priimti. Aš rašau, ne. Tai pentograma, kuri yra oficialus šetonų simbolis. O aš sakau, ne. Man tai yra sveikato simbolis. Jums tai yra sveikato simbolis. Nu tai pieškit, pasidarykit tatuiruotę, savo ant kaktos pasidarykit pentogramą ir vaikščiokit. Taip, pasidarykit trečio reiko tatuiruotę, visur pieškit tą pogalais nacistinės Vokietijos simbolį, fašistų tą simbolį ir sakykit, o man jisai asociuosi su kažkokiu, man tai asociuosi su saulės ženklu, nes prieš tūkstančius metų tai reikšdavo saulę. Ne, bičiuliai, tai kad jums kažkas vaidenasi, tai yra jums skirtas dalykas.
Iš tikrųjų, penkiaženklė žvaigždė plus pats pasirodymas yra būtent šetono garbinimas. Aš nežinau, kaip dabar šiandien. Tada taip. Ar jums atrodo, tie iš jūsų, kurie, beje, pasižiūrėkit bent jau 30-50 sekundžių to pasirodymo, kad mes, žinot, būtumėm su jumis ant vienos bangos, kad jūs suprastumėte, apie ką aš kalbu. Ar jums tai atrodo, šis visas pasirodymas plus dainavimas į senosios graikijos simbolių reiškinti sveikatą, vienybę ir tobulybę? Ne, ten yra ne... Bičiuliai, tai nėra dainavimas, tai yra... Jinai vemia, tai jinai nedainuoja. Mes negalim statyti šitos degraduojančios, net nepasakysiu muzikos, šito degraduojančio, degradavusio atlikimo, garsų atlikimo, mes negalim to, šito statyti dalyko toj pačioj lentynui su Whitney Houston, Celine Dion, Andrea Bocelli ir visais kitais atlikėjais, tikrais muzikos atlikėjais. Tai negali būti vadinama ir tas muzika. Celine Dion, Whitney Houston, tai buvo muzika. Aš kai klausau Whitney Houston, mano siela džiaugiasi. Jinai dainuoja apie meilę. Meilę kitam žmogui, apie sunkumus kažkokius, apie meilę vaikams, apie tai, kaip svarbu auklėti vaikus, kaip svarbu vaikams rodyti meilę. Kad parodyti jiems, ko jie yra verti, kad jie mus visus žmonės valdytų tada, kada jie užaugs. Pasiklausykite. The greatest love of all. Neįtikėtina daina parašyta beveik prieš 40 metų. Tai čia yra muzika, čia yra daina atlikimas, čia yra artistas ir lygiai tą patį mes turim pasakyti apie Airijos šitą raganą. Tai nėra muzika. Tie iš jūsų, kurie sako, kad tai yra tiesiog pasirodymas, tai yra tiesiog menas. Jinai tik tiesiog vaidina. Gerai, klausimas jums. Bet klausykit, būkit atviri. Nebūkim dviveidžiai su jumis, gerai? Būkit atviri. Jeigu jūs pamatytumėt, kad jūsų vaikų auklėtoja arba mokytoja savo laisvų laiku, užsiminėja tokiais dalykais. Klauso tokią muziką. O čia muzika, jos, manimo, čia yra muzika. Piešia pentogramas. Ir sako, kad jinai yra ragana ir dar kažkokios tai 57 lyties atstovė. Jeigu jūs sužinotumėt, kad tai yra jūsų vaikų auklėtoja ar mokytoja, klausimas jums, ar jums tai būtų normalu? Ar jūs vestumėt į mokyklą? Ar jūs vestumėt pas tokią mokytoją arba auklėtoją savo vaikus? Jeigu jūs atsako taip, aš manau, kad mes neturim nieko su jumis bendro. Nieko su jumis bendro neturim. Man tai yra tikras šetono garbinimas, be jokių užuolankų. Be jokių skaitykit tarp eilučių, be jokių gražių tekstų, be jokios roko muzikos, kuri buvo prieš 40-50 ir daugiau metų, arba be Rolling Stones dainos Sympathy for the Devil, ne? Nu, tipo, muzika, rokas, bent jau neužbeda, pato bandai įsiklausyti žodžius, I've got sympathy for the devil, tai štai. Čia tiesiai šviesiai pentogramą piešiama ant didžiausios scenos Europoje, kaip minimum šiais metais. Didesnės scenos ir dėmesio nesulauks joks renginys šiais metais Europoje ir dabar turbūt visam pasauliu. Jie parodo savo tikrąjį veidą. Ir jūs galite būti netikintis, nereligingi, ateistai, viskas tvarkoj. Bet jūs jaučiat dvasios dalelę, širdies, vidumi, jūs jaučiat, nu, kažkas negerai toj muzikui, kažkas negerai tame atlikime, kažkas negerai su tuo žmogum. Vat norisi pasiklausyti muzikos, bet žiūrint tai, siela tiesiog verčiasi, jinai nori išjungti tai, jinai nori, kad jūs atsisuktumėt, kad jūs neklausytumėt. Ar bent jau man tai vienam, nejaugi aš toksai vienas, aš negaliu to patikėti, parašykit komentaruose. Aš negaliu to klausyti, nei mano ausis nepriima to, nei akis, nei mano smegenis nesupranta, nepriima to. Mano vidus, dvasia, mano širdis sako, ne, priešinasi, nedaug dieve, man 36 metai, aš jau nekalbu apie vaikus. Kai vaikai to klausosi, arba su vaikais žiūrėti Euroviziją, išprotėjot jūs, patys nežiūrėkim. Maksimum, tai vat pakomentuot, kad sužinot, ant kiek tai yra degradavusių žmonių susibūrimas, kurie bando įkišti tiesiai mums į gerklę savo vertybės. O jų vertybės nėra laisvė, nėra kažkoks pasirinkimas.
jų vertybė yra šetonas, velnias ir taip toliau. Štai ką jie daro, tiesiai šviesiai, be užuolankų. Gana galvoti, kad tai yra menas, kad tai yra kūryba, jie tik nori dėmesio. Ne, tai yra savotiška apeiga, tai yra religija, tai yra jų religija. Jūs galite netikėti Jėzum Kristum, jūs galite netikėti kitais dievais, bet jūs negalite pasakyti man, kad jums nepasidaro bloga žiūrint tą jų pasirodymą. Mes žmonės, kad ir kokie mes nuodėmingi būdom, visi mes nuodėmingi, bet vis vien mes jaučiam, kur yra kažkas gero ir kur yra tiesiog, kur pykina net, vidų pykina. Nu, jūs man negalit pasakyti, kad Michael Jackson dainos yra lygiai tokios pat kaip šitos atlikėjos. Nu, negalit jūs pasakyti, kad ir ten yra muzika, kad ten, ir ten yra menas. Pasiklausykit Celine Dion, I'm Alive. Pasiklausykit šitos dainos. Pasiklausykit Andrea Bocelli. Pasiklausykit. Conte partiro. Kokia daina. Pliamba, negaliu parodyti. Pasišiaušia plaukai. Aš prisiminiau tada, pasišiaušia plaukai nuo tos dainos, gerai prasme. Verkt norisi. O čia vempt norisi. Tai nėra muzika. Tai čia pirmas aspektas, bičiuliai. Antras aspektas. Mes jau kalbėjom su jumis apie antisemitizmą ir aš jau buvau nustebęs, kad čia Amerikoje universitetuose super progresyvus, super liberalai nusiteikia prieš žydus, nusiteikia prieš ne Izraelį, kuris jų manimu daro genocidą Palestinui, bet nusistatė prieš žydus, tai yra prieš tautybę, kurie gyvena Amerikoje. Studentai, kurie nieko bendro neturi, nei su Izraeliu, nei su karu, jie tiesiog mokosi, juos neįleidžia į universitetą. Mes apie tai kalbėjom. Lygiai tą patį situaciją persikėlė į Europą. Lygiai tas pats. Atkeliauja jauna pana, kurie, aš neklystu, 20 ar 22 metai iš Izraelio atlikėja, dainuoja apie svarbius dalykus ir pasižiūrėkite, kas darosi prie jos viešbučio. Prie jos viešbučio super, dabar dėmesio, super progresyvioj šaly, turbūt progresyviausioj šaly, jeigu ne pasaulyje, tai Europoje 100%, super progresyvioj šaly, kur yra laisvė, susirenka tūkstančiai mitinguotojų, dauguma iš jų yra radikalūs musulmonai, kurie nori kažką su ją padaryti. Ir patikėkit, jeigu jinai pasirodytų gatvėje, jeigu jinai išeitų iš to viešbučio, ką jūs galvojat su ją padarytų? Jūs galvojat, su ją kažkas kalbėtųsi? Jūs galvojat, jei kažkas rodytų plakatą Free Palestine? Jūs galvojat, kažkas jai sakytų, kad tavo šalis yra atsakinga už genocidą Palestinų? Jūs galvojat, jie kalbėtų? Ja sudraskytų į gabalus. Ja sudraskytų į gabalus. Tiesioginė ta žodžio prasme. Minė yra nevaldoma. Ypatingai, kai mes kalbam apie nukvakusią minę, kurie turi prieš savo akis, va čia yra skydas tarsi, jie nieko nemato. Jie mano, jie turi tik tai savo nuomonę, Izraelis blogai, kažkokia tai panat, važiavo dainuoti, dainų konkursą į laisvą šalį, Švediją, aš turiu kažką jai padaryti. Jie teisingai daro. O kaip dar man tada kovoti su tuo Izraeliu? Izraelis žudo žmonės Palestinoj. Aš sutinku, taip. Izraelis žudo ir nužudė ir teroristų kažkokią tą dalį. Ir be abejo nužudė ir vaikų, ir senelių, ir prastų žmonių, nieko čia dėtų. 100% sutinku. Ir jie tą patį padarė Izraelį. Baisus dalykai. Baisus dalykas karas. Baisus dalykas. Bet tai, kad tu nori susidoroti su vieną 20 metų žydė, kaip tai padės karui? Patikėkit, jeigu neduok Dieve, kažkas atsitiktų su Izraelio atstove ten, Malmo, patikėkit, tai nesustabdytų karo. Tai įsiutintų Izraelį dar labiau ir jie dar agresyviau susidorotų su Palestina. Patikėkit manim, niekuo geruoju tai nepasibaigtų. O jeigu jūs galvojat, kad jie teisingai daro, o kaip dar kitaip? Bičiuliai, jeigu jums tai patinka,
Palestina ir jūs galvojat, kad ten vyksta toks blogas dalykas, aš parekomenduosiu tiek jums, tiek tiems visiems, kurie stovi čia jav su visais šitais plakatais, kurie priima čia radikalų islamą, konvertuojasi. Visos tuos kviečių, kurie ten Malmo stovėjo, tūkstančiai tų pačių musulmonų, radikalų tų, kurie išvyko kažkodėl iš Palestinos, Irano, Irako, Sirijos, Afganistano ir taip toliau, ir atvyko į normalią šalį, ir jie sako, mes už Palestiną, bičiuliai, tai važiuokit tenais, veiksmais ne žodžiais, važiuokit į Palestiną, kovokit tenais. Ai, nenori žmonės. Nu tai aišku, nieks juk nenori žūti, mirti tai nieks nenori. O susiduroti su maža, nu okei, ne maža mergaitė, bet su suaugusia, bet 20 metų vos susilaukiusia panelė, nori kiekvienas krūtas, barzdotas vyras. Ne, tai jeigu tu toks krūtas, prašau, biletas į Palestiną, tenais, biletas į Iraną, tenais. Bandykit tenais įvesti savo tvarką, bandykit tenais parodyti, koks Izraelis yra blogas, kaip jie neteisingai elgiasi. Bet nebandykit susiduroti su kažkokia tai muzikante, kuri nieko bendro su kariuomenė neturi. Nebandykit čia susiduroti su tais žydais, kurie gyvena, gimė ir turbūt jau trečia, ketvirta karta yra, kurie gyvena čia JAV. Nebandykit su šitais susiduroti, nes jie nieko bendro neturi su Izraeliu, kuris jūsų manimo daro neteisingus veiksmus Palestinoje. Vykite Palestiną ir darbais, o ne žodžiais. Veiksmais, o ne žodžiais. Bjauru žiūrėt. O Eurovizijos metu, vėlgi, aš transliacijos nežiūrėjau, aš žiūrėjau, ką žmonės rašo, kokias iškarpas talpina į Twitterį. Kai kurios šalys, ką nenorėjau sakyti, kam atidavė 12 balsų. Tos šalies gyventojai prabalsavo, kad duoti Izraeliui maksimum balų, o kas įgarsina, negali to įgarsinti ir praleidžia. Aš galvoju, kad tos šalys yra demokratiškos. Aš visada galvoju, kad Europoje yra demokratija. Jeigu žmonės balsuoja už tam tikrą dalyką, tavo darbas yra tiesiog pasakyti. Mūsų nuostabios šalies gyventojai prabalsavo štai kaip. 12 taškų atitenka tai šaliai, 10 tai šaliai, 8. Čia tavo sušiktas darbas. Žmonės prabalsavo. Tai vadinasi demokratija. Ar čia visgi ne demokratija? Kažkaip labai keistai gaunasi. Labai keistai. Labai. Bičiuliai, Eurovizija yra degradavimas. Ne dėl to, kad ten siunčiami netalentingi žmonės. Dėl to, kad tai anksčiau tai buvo super politizuota, bet dabar mes prie to pridėjom dar kelis dalykus. Prie to mes pridėjom turbūt jau apogėjų. Tai yra satanizma. Tiesiai šviesiai. Na ir be abejo, mane labiausiai man patiko pamatyti be abejo geriausią kovotoją už klimato kaitą, panelę Greta. Jinai be abejo, jinai už Palestiną. Be abejo. Būtų įdomu pamatyti ją, kai jinai važiuoja, nuskrenda į Palestiną ir iš tenais padaro reportažą. Įdomu, kas jai nutiktų atvykus į Palestiną. Labai įdomu. Parašykit komentaruose, kaip jūs galvojat, kas nutiktų paneliai Gretai, jeigu jinai atvyktų į Palestiną su savo tokiom pažiūrom? Kaip jūs galvojat? Man tiesiog smalsu, kokia yra jūsų nuomonė. Su klimato kaita jinai jau išsiaiškino, beje, klimatas antiek pasikeičia, keičiasi kiekvienas metas, antiek kaista planeta, kad vat dabar sekmadienis, gegužės vidurys, sekmadienis Lietuvoje, kiek žinau, naktį yra keli laipsniai šilumos. Vos keli laipsniai šilumos. Plius 4, plius 5. Suprantat, antiek atšilo klimatas, kad nuot gegužės vidury pogalais. Keli laipsniai šilumos dieną. Naktį. Aš žiūrėjau Instagram savo ir ten yra on this day. 2021 metais gegužės 9 dieną aš dariau stories. Sniegas buvo. Jūs suprantat, ant kiek šyla klimatas, kad gegužės vidury sniegas Lietuvoje. Tai jinai jau su klimatu išsiaiškino, jau išgelbėjo planetą, viskas.
Dabar jinai išgelbės visą pasaulį nuo Izraelio. Jinai išgelbės Palestiną, jinai išgelbės visą pasaulį, bus taika, duokit tik tai jai valdžią. Visai neseniai aš pagavau save ant minties. Ir mintis buvo štai tokia. Man 36 metai, aš pamenu savo vaikystę. Aš pamenu, mes nuvažiuodavom su tėvais į šventą. Į šventą arba į Palangą. Mūsų būdavo tai aš, mama, tėtis, aš vienturtis, plus mūsų šeimos draugai su vaikais, dviem vaikais, trim vaikais. Atsiprašau. Man buvo 8 metai maksimum. Ir aš pamenu, kaip dabar, žinokit, aš pamenu, netoli mūsų namų, maždaug 5 minutės kelio, būdavo atrakcionų parkas. Aš pamenu, kaip dabar. Kiekvieną vakarą mes pavakarieniaudavom kavinėje. Kaip dabar pamenu, šašlykas būdavo, dažniausiai valgydavau šašlyką, kartu su ryžiais, su daržovim. Mes pavalgydavom, tėvai likdavom toj kavinėj po atvirų dangumi. Tėvai, jų draugai ir taip toliau. Mes, vaikai, 4, 5, 6, gaudavom po 10 litų ir mes eidavom į tą atrakcionų parką. Klausimas jums, o tai dabar, jeigu jūs esate tėvai ir jūsų vaikams maždaug 10 metų, 15 metų, mažiau, jūs paleistumėt dabar savo vaikus vienus Lietuvoje gyvenant, Lietuvoje kepinių, į atrakcionų parką, vakare, Palangoje, Vilniuje, Kaune, nesvarbu kokiam mieste. Ir mes, žinokit, ten būdavo iki 10 valandos, aš pamenu, kaip mes nusprendavo, aš pamenu, turiu tuos 10 litų ir aš galvojau, taip, už 10 litų pas mane maždaug yra 5 bilietai. 5 bilietai ir paprastus atrakcionus arba 4 bilietai į šiek tiek mandresnius, šustresnius atrakcionus. Ir aš galvodavau, kokį čia įsigyti arba popcorną įsigyti, tada minus vienas atrakcionas, ledų įsigyti. Aš disponuodavau tais 10 litų. Ir mūsų tėvai netgi turbūt nesusimastydavo, kad mus galėjo kažkas pagrobti, kažką mus padaryti, sumušti, išpivartauti, neduok dievi ir taip toliau. Netgi tokių minčių nebūdavo. Ir bičiuliai, tai buvo prieš 25 metus, šiek tiek daugiau. Aš dabar neįsivaizduoju. Na, Lietuvoj, galbūt. Parašykit komentaruose, ką jūs apie tai manot. Bet vat Europoj, Ispanijoj, aš nepaleščiau savo. Ispanijoje aš savo 12 mečio neišleščiau į miesto centrą vakare, kur nors tipo į atrakcionų parką, į kiną vieną ir taip toliau. Neišleščiau, žinokit. Čia, JAV, aš nekalbu. Jokių būdų, niekada. Jūs suprantat, ant kiek pasikeitė realiai pasaulis, ar tai žmonės tada nežinojo, ar tai mūsų tėvai tada nežinodavo. Arba pasaulis iš tikrųjų būdavo žymiai saugesnis, negu dabar yra. Klausykit, aš pamenu, mes persikrausėm gyventi iš centro į Justiniškės Vilniuje, tai maždaug ten 7 km atstumas, bet mano mokykla liko senamiestyje. Aš pamenu, 4 klasė, tai man kiek čia, 10-11 metų, aš jau važinėdavau vienas iš mokyklos, o trolibusu važiuodavau namo, 10-11 metų. Aš pamenu, kai aš buvau antrokas ir kaip dabar pamenu, mama pasakė, klausyk, tau dabar 8 metai, tu esi antrokas, jau tipo suaugęs, jau kitas lygis ten pas tave savarankiškumo ir tu dabar galėsi pats jau po mokyklos eiti namo. Kelio buvo ten maždaug 15 minučių ir aš pamenu, kai man 8 metai, aš po mokyklos einu namo, turiu raktus, būnu vienas namuose, einu į lauką, pas nusprendžiu. Vat aš dabar, žinokit, galvoju, netgi jeigu mes būtume Lietuvoje ir aš savo 8 metį sūnų arba dukrą išleisčiau vieną žaisti į kiemą, dabar netgi kiemų nėra, dabar taip, nu, taip prasme, vaikystė mūsų buvo visai kitokia. Nežinokit, turbūt, kad ne, aš nežinau, pas mane turbūt būtų paranoja. Tai vat arba mūsų tėvai to nežinojo, tiesiog nebuvo sos medijos, be abejo, interneto nebuvo ir taip toliau, arba pasaulis iš tikrųjų buvo saugesnis. Parašykit komentaruose. Taip, aš pamenu save 10 metų, 12 metų, kai mes sakytų, gali drąsiai į kiemą, 10 grįž namo ir viskas, jeigu tai yra, pavyzdžiui, vasara. Tik tai būk šitam kieme, į kitą nenuik, jeigu esi į kitą kiemą, ateik, pasakyk man. Aš pamenu, aš prieinu. Per langą kviečiu mamą ar tėtį, sakau, aš einu ten ir ten, ten yra futbolo aikštelė, ten yra krepšinio aikštelė, mes ten tipo žaisim futbolo ar krepšinį ir taip, ir mūsų išleisdavo. Dabar aš neįsivaizduoju, arba aš per daug skaitau žinių, tipo va, tą patį Twitterį per daug žiūriu, arba aš per daug žiūriu YouTube'ą, arba aš per daug žiūriu visokiausių tokių filmų, dokumentikos, podcastų,
kur rodoma po galais, koks yra ištvirkęs. Ir piktas, va tiesiog piktas pasaulis, ypatingai, kas liečia vaikus po galais. Nejaugi mes per tos 25 metus, per tą ketvirtį amžiaus, ant tiek degradavom, kad mes negalim išleisti savo vaikų į lauką. Tiesiog vaikų į lauką. Nejaugi tas yra. Arba čia pas mane viena tas. Parašykit komentaruose, kur gyvenat ir koks jūsų požiūris į saugumą. Ypatingai, kai mes dabar kalbam jeigu, apie užsienį, tą pačią Angliją, apie Vokietiją, kiek ten yra migrantų. Ir kai aš matau video, ką tie migrantai išdarinėja. Iš vienos pusės yra savo piliečiai, degeneratai, ištvirkeliai, pedofilai visokiausių, kurie gali padaryti šiuos baisius dalykus su vaikais. Iš kitos pusės mes paimam dar tiesiog jų bendramžius, kurie gali susimušti ir dabar mušasi žmonės kitaip, ten peilius traukia, duria vienas kitą, ten 12 mečių, 14 mečių ir taip toliau, plus gaujos tos, ypatingai užsienį. Ir dar iš kitos pusės, dar trečias, sakykim, smūgis, tai yra emigrantai, kurie yra Aš nežinau, žinokit. Kai mane aplankė tą mintis, aš galvoju, arba pasaulis buvo kitas, arba mes buvom kitokie. Ta prasme, tiesiog kitaip gyvenom. Ir šiandien noriu su jumis pasidalinti vieną knygą. Angliškai parašyta knyga, į lietuvių kalbą jinai tikrai nėra išversta. Apie ją aš kalbėjau praeitam podcast'e arba dar už praeitam podcast'e, kai sakiau, kad padarėjau podcast'ą su knygos autorium, žmogus vardu pavadinimu, kodėl aš noriu pasakyti pavadinimu, žmogus vardu Alan Smith, jisai vadovauja fondui, organizacijai, kuri kovoja su žmogaus teisėm ir ypatingai moterų ir vaikų pardavinėjimu. Jisai yra parašęs knygą Man Fight For Me, vyrai kaukitės, kovokit už mane. Atsiprašau, ir aš noriu su jumis pasidalinti vieną ištrauką. Bet jeigu nežiūrėt podcast'o, bet nepasižiūrėkit. Prekyba žmonėmis yra žymiai arčiau, negu mes galvojam. Ir 23 metais praeitą vasarą pasirodė filmas pavadinimu Sound of Freedom. Jinai iš pradžių buvo šita juosta skirta tik amerikietiškai rinkai, bet kadangi čionais jie surinko daugiau negu 100 milijonų dolerių, jie nusprendė, kad reikia parduoti distribuciją teisės į visam pasauliu, tai buvo ir Pietų Amerikoje, ir Europoje, ir Lietuvoje šitas filmas, jeigu aš neklystu, buvo irgi kino teatruose rodomas. Jeigu dar nežiūrėjot filmo Sound of Freedom, pasižiūrėkit ir ypatingai, žinokit, filmas geras, įdomus, man tai nebuvo naujiena, man tai dar kartai rodė, koks yra ištvirkęs pasaulis ir kaip reikia kovoti už savo vaikus ypatingai, bet vat, žinutė to filmo pabaigoj, vat, kada prasideda titrai ir ta žinutė, kurią transliuoja pagrindinis filmo aktorius ir jeigu aš tiklystu, netgi yra filmo prodiuseris, ir kai jis pasako tuos žodžius, pasiklausykit būtinai, pasižiūrėkit filmą. O aš noriu paskaityti jums ištrauką iš tos knygos. Labai tikiuosi, kad angliškai suprantat ir pamėginsiu išversti. My father left me when I was a baby, from the very beginning. I had a feeling of not being wanted and the feeling of being inadequate. I grew up with a constant and profound sense of rejection. That led me down the path of searching for approval and acceptance for men, no matter who they were or what they did. Mane paliko tėtis, kai aš buvau visai dar mažylė, nuo pat mano gyvybė. Gyvenimo pradžios. Jinai visada jautė, kad jinai yra niekam nereikalinga ir visada jautė, kad ją visi atmeta arba nuo jos bando atitolti. Ir jinai rašo, that led me down the path of searching for approval and acceptance from men. Tai mane nuvedė keliu, kur aš ieškojau visada vyrų patvirtinimo arba pagyrimo. Ir neretai, jeigu jūs, pavyzdžiui, moteris esat dabar, jeigu jūs gyvenot, augot be tėvo, be vyriško, tikro pavyzdžio šeimoje, yra didelė tikimybė, kad jūs visą gyvenimą turit problemų su kitais vyrais, su savo vyru, su prieš tai su kaip sako, boyfriend, kaip lietuviškai pasakyti boyfriend, su vaikinai, su kuriais jūs draugavo, turėt kažkokių tai santykių ir taip toliau. Tai yra viskas nuo mūsų vaikystės. By then, she, jau rašo apie tą žmogų, apie tą mergaitę. By then, she had already married another man.
apie mamą, atsiprašau, sako. Mano, tam laikui mano mama jau ištekėjo už kito vyro. And that's when the real abuse began. Ir štai kada tikras smurtas prasidėjo. It started out with him sexually abusing me. Viskas prasidėjo nuo to, kad jisai seksualiai mane išnaudodavo. Then it turned into him trying to kill me. Po to jisai norėjo mane nužudyti. Among other things, he held... Ir at, kai aš pirmą kartą tai skaičiau, aš negaliu suprasti pedofilų, niekada nesuprasiu. Ir mes kiek su žmonėm bendravom, jie sako, pedofilija, tai arba nuo didelės valdžios, kodėl, pavyzdžiui, Katalikų bažnyčių yra nemažai pedofilų. Nu, okay, nemažai, bet yra dalis kunigų pedofilų, nes jie turi didžiulę valdžią, valdo žmonėmis, valdo žmonės ir jie trokšta dar didesnės tos valdžios. Čia aš pasakiau, čia ne mano žodžiai, čia vieno iš pastoriaus, su kuriuo mes darėm podcastą. Čia jisai sako, dėl to tvirkina vaikus. Aš niekada nesuprasiu, kaip galima, ir kažkas sako, kad, vat, tas pats Alan Smith sako, pedofilija prasideda dar nuo to, kad žmonės labai priklausomi yra nuo pornografijos. Bet aš niekada nesuprasiu, kaip galima žiūrėti pornografijas, lytinį aktą tarp vyro ir moters, be iškrypimų, ir po to nueiti kitokių kelių, tamsesnių kelių, ir žiūrėti, kaip yra tvirkinami vaikai, ir po to dar pačiam turėti tą mintį ir kažką su vaiku padaryti. Aš nesuvokiu to kelio, kaip galima... Žiūrėti į seksą paprastą tarp vyro ir moters ir nueiti keliu link pedofilijų, man tai niekada buvo suprantama. Mano protas nesuvokė. Mano kūrėjas, mano dievas neleidžia man šito suprasti. Man nesusiveda šitie du taškai, kaip galima vaiką tvirkinti. Berniukus, mergaitės. Aš negaliu suprasti, kaip žmonės, kaip fiziologiškai tai vyksta, kaip gali erekcija pasivyti. Bet ko dar labiau, žinokit, nesuprantu turbūt. Žiūrėkit, ką jinai rašo. Among other things, he held my head under water in the bathtub. Jis laikė mano galvą po vandeniu vonioj, bandė ją nuskandint. Pushed me down a flight of stairs. Jisai pastumė mane nuo laiptų. Mažą vaiką, kai jai buvo 4 metai. Nesako, kai jam buvo 4 metai. And put me in an oven. Suaugęs vyras paima 4-metį vaiką, bando jį nuskandinti, seksualiai ją išnaudoja, vadinkim savo žodžiu, tvirkina ją, nustumia nuo laiptų ir po to paima tą mažą vaiką 4-metį ir įkiša į orkaitę. Jinai rašo, and put me in an oven, į orkaitę. As a young girl, I was made to believe that I had always done something wrong and that I was bad and needed to be punished. Nuo pat vaikystės jinai galvojo, kad jinai buvo kažkuo prasikaltusi ir kad ją reikėjo nubausti. The sexual abuse started at the age of 3 and it continued to happen until the age of 6. Matėt kada nors 3-metį vaiką? O jeigu jūs nesat, tėvai, neturit vaikų, jūs matėt kada nors 3-metį vaiką, 3-metį mergaitę arba berniuką? Matėt, kokio tai dydžio sutvėrimas, kokio dydžio tai žmogus? Kiek tai yra? 80 cm žmogus? Aš vat kada skaičiau, žinokit, tą knygą, sako, kad jisai kišo ją į orkaitę. O, tipo, nu, tu ištvirkęs, pas tave stovi, pas tave yra erekcija ant mažų vaikų, tu esi visiškai, tau vieta, policija, tau vieta kalėjime, egzekucija, pragaras, bet tu paimi mažą vaiką, reikia šią į orkaitę. Kaip iki... Ir kai man žmonės, žinokit, pasakysiu taip, kai man žmonės sako, kad Dievas neegzistuoja, arba dar labiau sako, šetonas neegzistuoja. Ok. Pabandykit man paaiškinti, prašau, komentaruose, aš noriu, kad būtų interakcija su jumis. Pabandykit man, prašau, pabandykit man komentaruose paaiškinti, jeigu ši mintis paimti 3-metį, 4-metį vaiką, nustumti nuo laiptų, paskandinti vonioj,
arba paimti 4-metį vaiką ir įkišti į orkaitę. Jeigu šita mintis yra ne nuo velnio, ne nuo šetono, nuo kažkokios tai būtybės, kurios mes nematom, iš kur tada šita mintis? Nu, vat iš kur šita mintis? Aš gyvenime to nesugalvočiau. Aš turbūt, vat jeigu pagauti tokį ištvirkelį ir tokį degeneratą ir sakyti, vat darykit su juo, ką norit, ne? Aš nesugalvočiau jį įkišti į orkaitę, aš iš tikrųjų nesugalvočiau. Aš galėčiau ten sakyti, sumuškim jį, kastruokim jį, jisai yra pedofilas, degeneratas, smurtautojas, visais epitetais galima jį pavadinti. Taip, jisai yra, tai yra blogas žmogus. Na, bet aš nesugalvočiau įkišti žmogaus į orkaitę. Čia lygiai tas pats, vat, vėlgi, antisemitizmas, ane? Ir jeigu iš tikrųjų nėra blogausių dvasių kažkokių, tai nėra šetono, velnio, vadinkit kaip nori to padaro, Liuciferio, jeigu jo neegzistuoja, arba kažkokios tai atmainos jam šitam vat blogiui, jeigu to neegzistuoja, kaip galima buvo sugalvoti daryti dujų kameras holokausto metu, antrojo pasaulinio karo metu, kaip galima buvo vesti į tas dujų kameras vaikus, suprantu, suaugusius. Taip, tu bijėjai, tu galvoji, kad jie ten valdo pasaulį, tu galvoji, kad jie tave, jeigu ką, nužudys ir taip, nuvers tave nuo sosto ir taip turi. Bet vaikai, jie gyvesdavo ir 5-mečius, ir 3-mečius, taigi degindavo juos, taigi darydavo eksperimentus. O kas liečia Japoniją? O japonai kokie buvo sadistai? Jūs suprantat, kad Vokietija yra čia, jums čia, Vokietija yra čia, Europoje. Čia visa Europa, Azija, didžiulė Rusija, ten Kazakstanas, Kinija, ir čiučiui aukščiau, ir smarkiai toliau nuo Europos dar yra Japonija. Ta prasme, jie nieko bendro tarpusavį neturi, bet jie lygiai taip pat niekindavo žmonės, juos degino, darydavo eksperimentus, užšaldavo. Paskaitykite, aš nepaminu, kaip vadinasi tas, ne būrys, o kaip vadinasi tas spec būrys Japonijos, kuris darė šitos baisius eksperimentus. Jie darydavo, pavyzdžiui, eksperimentus, jie užšaldydavo žmonės ir žiūrėdavo, po kiek laiko jie numirs. Jie degindavo juos, virdavo žmonės. Jeigu visos šitos mintys yra ne nuo blogio, velnio, šito, nuvadinkit kaip nori, tada iš kur? Nu, vat iš kur žmogus gali sugalvoti, kad reikia su kitais tau panašiais žmonėmis, okei, kitos spalvos ten, kitaip atrodančiais ten, siauraakiais, tamsiaakiais, mėlynakiais, blondinai, nes... Bet su tais pačiais žmonėmis, tai yra tokia pat būtybė kaip tu, dvi rankos, dvi kojos, galvos, smegenys, akis, burna, ausis. Kaip su jais galima taip elgtis? Paimti mažą vaiką ir jį sudeginti arba įkišti į orkaitę, o prieš tai ištvirkinti. Aš neturiu atsakymų, man vienintelis atsakymas man, iš kur tokios mintis, ir kas valdo šitos žmonės, ir kas juos tarsi, jiems sako, žiūrėk, galima dar taip. Dar taip galima. Aš neturiu jokio kito atsakymo apart, kad tai yra iš tikrųjų velnės, šetonas, Liuciferis, Baalas. Ten yra daug įvairių šitų atmainų. Bet tai yra blogių blogis. Va tai yra blogių blogis. Ir prisiminkim. Arba grįžkim dar kartą prie Sovietų Sąjungos. Kaip galima buvo tremti savo pačius žmonės? Reiškias, vos tu nugalėjai kartu su sąjungininkais fašistus, nacius, tavo paties žmonės kariavo, jie kovėsi už savo gyvybę, už savo šeimą, už savo vaikus, žmonas, brolius, seseris. Vos nugalėjo visas pasaulis šitą blogį ir tu pradedi šitos pačius žmonės, tuos pačius tavo šalies gyventojus siūsti į Sibirą, marinti badu ir taip toliau. Kaip taip galima buvo sugalvoti? Ir dabar žiūrėkit, kas yra bendro tarp nacių Vokietijos, nacių Italijos, Japonijos, komunistinės Rusijos, Tarybų Sąjungos, Kambodžos tos pačios, Mianmaro komunistų ir tarp tų pačių bene visų pedofilų. Jie visi netiki Dievu. Jeigu kunigai, pedofilai, aš galiu pasakyti, kad jie yra iš tikrųjų ateistai. Žinot kodėl? Todėl, kad jeigu tu, nesakai, kad tu tiki Dievu, bet jeigu tu sakai,
Aš iš tikrųjų tikiu Dievu. Visa širdimi aš tikiu Dievu. Dievas egzistuoja, Jis mane sukūrė, Jėzus Kristus, Šventoji Dvasia ir Dievas Tėvas. Jeigu tu iš tikrųjų tuo tiki, tu tiki reiškia, kad po gyvenimo bus pomirtinis gyvenimas, kitas. Arba rojui, arba pragare. Ir tu tiksliai žinai, kad tau palietus vaikas seksualiai, kad tu visą amžinybę, milijonus metų pravesi pragare. Nu niekas to nedarys sąmoningai. Jeigu tu tiki, šventai tiki, kad jeigu tu paliesi vaiką, tu visą gyvenimą likusi, degsi pragare, niekas to nedarys. Reiškia, tie kunigai, kurie yra pedofilai, jie netiki Dievu. Jie tik tai sako. Jie naudojasi poziciją, jie yra ištvirkeliai, blogi žmonės, jiems vieta pragare, jie yra iš tikrųjų ateistai. Arba jie tiki kitų dievų, tikrai ne Jėzum Kristum. Jie tiki, reiškia, savo kažkokiu tai dievus. Savo sukurtų dievų, savim pačiu, jie įsivaizduoja esą dievai, arba jie tiki tiesiog satanizmu, tai yra šetonu, velniu ir taip toliau. Kitaip, šito dalyko paaiškinti, aš kol kas, būdamas 36 metų, aš neturiu paaiškinimų. Parašykite komentaruose, man labai įdomi jūsų nuomonė. Bičiuliai, štai toks mūsų Zeus on Air. Pabandykim kitą padaryti. Labai tikiuosi, kad nors aš sugalvojau sekančiam Zeus on Air tokią rimtą temą, kur daugelis iš jūsų, nu ne daugelis, bet dalis iš jūsų padės man laiką, kažkas atšauks per numeratą, ant subscribe padarys ir taip toliau, parašys man labai blogą komentarą. Aš sugalvojau vieną temą, kurią noriu su jumis pasidalinti sekančiam Zeus on Air, bet gal tada padarysim šią temą nesekančio podcastų metu, dar sekančio. Tikiuosi, kad sekantis tada bus žymiai pozityvesnis, papasakosiu jums įdomių istorijų. O dabar, bičiuliai, kaip visada, jeigu jums patiko, jeigu išklausėt, pažiūrėjot, laikas, būtinai parašykite komentarus, aš skaitau komentarus, kaip matot, beje, YouTube į kiekvieną komentarą atrašau, asmeniškai, man yra svarbus kiekvienas komentaras, noriu su jumis jausti ryšį. Prenumeruokit kanalą, jeigu dar to nepadarėt ir pasidalinkite šito video su draugais. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zizas, nepraraskit sveikatos, sveiko proto ir just keep going. Iki.